Matau prie upių, ežerų, ilgiausiųjų krantų, žavingųjų sartų. Aš Lietuvą myliu, dainuoju nuo kalnų, armonikos garsais džiaugiuosi su visais. Lumsdelį vis pučiu, tradicijas gerbiu, ratelį šoku greit, koncertan reikia eit. Aš Lietuvą kuriu, medžius jai sodinu, kad būtų ir švaru, kas šiukšlina, baro, užaugęs nori būt, žaliojai apsupti, aš Lietuvą kuriu, laukų, miškų glėby. Čia yra Dominykas. Jam 10 metų. Jis užaugo laisvoj Lietuvoj ir pats sukūrė šį eilėraštį. Šis eilėraštis Europos parlamento nario profesoriaus Liudo Mažylio iniciatyva organizuotame pasaulio lietuvių moksleivių vasario 16-ąjį bei 104-ajam Lietuvos gimtadienį skirtame eilėraščių ir esė konkurse Švenčių Lietuvą savo amžiaus grupėje tarp 500 pretendentų laimėjo pirmąją vietą. Labai graži šventės pradžia. Labai gražu, kad jauni žmonės kūrė ir kūrė apie mūsų šalį, apie laisvę, apie Lietuvą. Šios labai gražios šventės proga mūsų pasveikinti atvyko Rokiškio rajono meras Ramūnas Godeliauskas. Čia minime tautos ir valstybės istorinę šventę, nepriklausomybės atkūrimo dieną. Minime kaip laisva tauta, kaip laisvų žmonių bendruomenė. Minime kaip žmonės garbingai išlaikę istorijos egzaminą ir prisėmė šiandienos iššūkius. Vasario 16-oji turbūt yra ir bus ta diena, kuri nuolat mums primena, jog esame valinga bendruomenė, kuri savarankiškai geba pasirūpinti savo gyvenimu, savo valstybėje. Ir toliau darykime tai drąsiai ir atsakingai. Tikėkime savo jėgomis, tikėkime savo ateitimi. Ir tikėkime Lietuvą. Tegul suteikia stiprybės mums bendroji istorinė patirtis. Tegul kasdienos žingsnius lydi pagarba žmogui ir meilė Lietuvai. To jums visiems mielieji ir linkiu. Sveikinu su Lietuvos atkūrimo švente. Ačiū. Šiemet pakelti Lietuvos Respublikos vėliavą garbės suteikta atsargos kapitonui Lietuvos garbės šauliui Algiui Veikšiui. Ponai ir ponios, Lietuvos Respublikos himnas. Lietuvos valstybinė vėliava. Gerb! Lietuvos vėliava. Ir pat tavo
pasiruoš. Ginklą už tai. Tik. Už Lietuvą. Už du. Ginklą už tai. Tik. Už laisvę. Už. Ginklą už tai. Tik. Už Lietuvos žmonės. Už.